Labas vakaras, gerbėmėji besiai, Lietuvos krepšinio lygos žiūrovai. Sveiki atvykę į Jonavos miestą, Jonavos Seabet ir Šiaulių kazino Admiralų. Šiauliečių krepšininkas bent jau labai ankstyvoje stadijoje čia. Vos nepameta kamuolį šiauliečiai, bet sugeba jį išsaugoti Šakas, Bukenanas ir Majauskas iš kampo. Netiksliai. Venskus atkovotas kamuolys puolime, papildomas šansas. Persvarą jos išlaikyti nepavyko, o čia Venskus aktyviai atakuoja, Kupša pelno du taškus. Ramedas kyla už tai. Bleiksas yra. Trečiasis pataikytas. Tikrai nevengs, o čia neblogas perdavimas Romančenko, bet ten yra Arlauskas ir komandinėmis pastangomis vakia kamuolį, kaip greitai perbėga Makiūnas, suranda Kreišmanto, trys taškai. Štai, tai. Akivaizdžiai ranka, neleisdamas jam pabėgti, bet Venskus ne prie tritaška. Akivaizdžiai negali jos sulaikyti. Dueta ten Bilviečio užtvarą susikeitė gynyboje Majauskas prieš Valinską. Majauskas neatsitraukė, bet Valinskas baudžia jį iš vidutinio nuotolio. Du taškai žaidžia prieš Martyną Arlauską. Nugarai krepšinio, kaip minėjau, tikrai Vilniaus ryte turbūt per 4 metus tokio epizodo nebuvo matę. Čia grumtynės dėl kamuolio, viena sekundė spėja išmesti ir dar spėja pataikyti Tauras Jogėlą. 60 tritaškių pataikymas. Arlauskas. 10 tritaškių. Laukia Mindaugo Kupšo užtvaros Uleckas. Jos laukia, veržiasi į dešinę. Puikiai suranda Mindaugo Kupšo. Šis lygina rezultatą. 50. Kupšas jau yra surinkęs 19 naudingumo balų. Čia šitą galima bus dėti į ramybės, reikia tikrai abiem ekipo. Venskus nepataiko iš pokrepšio, pataiko iš toli. Gerokai. Kivanas. Per Jogėlos ranką, 3 taškai. Gurkšnojo per traukėlės metu. Gal ir tai padeda? O čia puikus atsakymas po vandens. Zotovas Venskaus užtvara. Kreišmantas. Jeigu leidžia mesti, tai mes. Venskaus užtvara. Ir Makiūno tritaškis, kiek kartų jau šiandien matėme, būtent Makiūnas ir Briūtonas ir vaga kamuolį. Blizniukas 4-2, Venskus, euro žingsnelis, 2 taškai ir 18-asis centro. Makiūnas bandė jau susikurti metimą, atšokdamas į kairę, nepavyko, čia klumpo Venskus, bet sugeba surasti Briūtoną ir šis pelno 100-ąjį tašką. Neįsitikėtina. Ir... Antroji techninė, ar ne? Ta pati Bleiksa ir jo, sakykime, pasirenka atakuoti. Iš toli, nepataiko, kągi, skamba rungtynių sirena ir jį fiksuoja, na tikrai spūdinga Jonavos, bet pergalė rezultatu 104-93. Taip kad...